Labas vakaras, brangus Kėdainių krašto televizijos žiūrovai. Be galo džiugu su jumis sveikintis šventą kūčių vakarą. Šiandien laidoje pirmiausia su vaikais įžiepsime kalėdų eglutę ir pasižiūrėsime, kaip mažųjų dantys dengiami silantais. Kalėdos – džiaugsmo ir susitaikymo metas. Tad pasikalbėsime apie patyčias socialiniuose tinkluose. Vyresnieji laidos žiūrovai sužinos, kaip jiems maitintis, kad gerai jaustųsi. Žolininkas patars, kokie gamtos vaistai padės šoktelėjus temperatūrai. Na ir kokia šventinė laida be sveikinimų. Ko gydytojams palinkėjote jūs, kėdainiečiai? Kėdainių pirminės sveikatos priežiūros centre žiba kalėdų eglutė. Šią tris sykius į žemę stuktelėjęs lazda mažiesiems ligoniukams įžiebė kalėdų senelis. Eglutės įžiebimo šventė pas mus yra tradicinė ir jos esmė turbūt yra labai svarbi, nes jinai parodo mūsų ryšį su mūsų pacientais. Ir va šitais mažiausiais, kurie tikrai kas met ateina į tą šventę, manau, džiaugiasi ją. Ir mes matom juos ir sergančius, ir sveikus, ir šventėjai, ir jų bėdose. Todėl suprantu taip kaip tokios bendruomenės savotiškos šventė ir labai tuo džiaugiuosi. Ir tikiuosi, kad šita tradicija tikrai gyvuos ilgai. Kalėdų seneliui vaikai puolė berti eilėraščius, o snieguolė kiekvienam dalijo saldainius. Mokyklos darželio Puriena liaudiškos muzikos kapela Kukutis visus įsuko į linksmybių sūkurį. Vaikai, tėveliai ir gydytojai draugė šoko, dainavo, žaidė žaidimus. Mažieji džiaugiasi nuotaikinga švente ir visi it vienas tvirtino, jog po gydymo įstaigoje įžiebta eglute kalėdų senelis dovanų atneš ne gydytojams, bet vaikams. Sakyk, kad tau graži buvo šventė. Taip. Kas labiausiai patiko? Žaidimai. Kai dainavo. Kai žaidė. O pati žaidėjai? Jo. Kalėdų senelis ar linksmas buvo? Taip. Patiko? O ar smagu, kai ligoniniai ateini ir pamatai, kad eglutė įžiebta? Jo. Taip. O kaip tau atrodo, kam čia kalėdų senelis neš dovanas? Gydytojam ar vaikam? Vaikam. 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 Labai malonu su vaikais susitikti. Vaikai labai laukia senelio. O ar gražių eilėraščių išgirdot? Moka vaikai labai daug, moka kiekvieni metai vis naujų. O ko palinkėtumėt vaikams kalėdų progą? Nu ką, laimės, džiaugsmo, nu ir dovanų. Švente liko patenkinti ir mažųjų pacientų tėveliai. Ar graži tokia šventė reikalinga vaikams? Būtinai reikalinga. Ne tiek kiek vaikams, kiek ir suaugusiems įdomu kartu joje pabūti. Labai gražu, kad sugalvojo ir ateini ne tik atgydytis, bet ir tokia savotiška šventė. Pirminės sveikatos priežiūros centro darbuotojai sakė, jog įstaigoje sklandant kalėdų nuotaikai dirbti kur kas smagiau, o ir pacientų veidus dažniau nuskaidrina šypsena. Ar nesudėtinga dirbti, kai ligoniai tokia kalėdų nuotaika sklando? Nemanyčiau, kaip tik smagiau. Kalėdinė nuotaika ir vaikai smagesnė ir darbuotojams šventė. O sakykit, o kokie tie pacientai būna per kalėdas, galbūt tokie linksmesni? Nu, ir patys matot ir dainuoja, ir ligos pasimiršta turbūt visas. Manau, kad tikrai labai graži šventė ir graži tradicija. O ko palinkėtumėt kalėdų progą savo kolegoms ir pacientams? Sveikatos visiems pirmiausia linkėčiau. Ir kad kuo mažiau lankytųsi mūsų įstaigoje. Mokslininkai nustatė, kad vaikams laiku dantis padengus silantais, net praėjus 8 metams dantų ėduonies atsiradimo galimybė sumažėja 80-90%. Kai kuriems ši procedūra atrodo paslaptinga, todėl baugina. Šiandien pasižiūrėsime patys, kaip vaikų dantukai dengiami silantinėmis medžiagomis. Šiuo metu yra vykdoma ėduonies profilaktikos programa. Vaikams nuo 5 iki 8 metų dengiami pirmieji krūminiai dantis, tai vadinamos tos šešiukės. Ir vaikams nuo 11 iki 14 metų vaikams dengiami antrieji krūminiai dantis, tai mes vadinam septyniukėm juos. Dantukai turi būti sveiki,
kad nebūtų ėduonies pažeisti. Tik tada mes galim dėti silantą. Pirmiausia, tai įdedam siurbtuką į burnytę. Čia yra siurbtukas, vamzdelis, kaip sakom vaikam, kad siurbtų seilytės ir vandenuką, kai aš nuplausiu dantuką. Tai čia įdedam. Toliau mes apžiūrim su tokiais instrumentais dantukus. Taip, yra, čia yra pincetas, zondas ir veidrodėlis. Taip pat turim šepetėlį, su kuriuo bus nuvalyti dantukai. Iš vagelių visas apnašas. Sidedam pastos ant šepetėlio. Ir valom tada dantuką. Išvalom visas vagelės su specialiu šepetėliu. Tada mums pastą reikia nuplauti su vandenuku. Čia bėga vandenukas ir pučia oras. Išdžiavinam. Tada speciali medžiaga, kuri mums parūkština dantį. Palaukiam 20 sekundžių. Ir tada nuplaunam. Nudžiavinam danties paviršį. Ir tepam silantą. Plonu sluoksniu grinai įvedam į vagelės, kad ten neprilystų minkšto apnašo, taip sumažina riziką gesti dantukam. Ir silantą sukietinam. Tada patikrinam, ar silantas gerai prikibo prie danties, ar neatšoksta nuo danties paviršiaus. Ir viskas. Patyčios viena sunkiausiai pažabojamų bėdų. Šiandien, kai internetas lengvai prieinamas kiekvienam, o vaikai daug laiko praleidžia socialiniuose tinkluose, patyčios nusekė ir ten. Ką daryti, jei vaikas tapo elektroninių patyčių auka? Kalbame su medicinos psichologu Narimantu Markausku. Mūsų visuomenėje kažkaip tai pasidarė, sakykime, gana madingas dalykas. Taip, tyčiotis ir gana atvirai tyčiotis, nes pasižiūrėkime mūsų didžiųjų televizijų laidos pokalbių, tai dažnai žmogaus nelaimės tiesiogiai, pasitelkiant dar visokius pseudomokslinius dalykus, gerokai suduodamas skaudžių dalykų žmogui ir ta žmogus, netgi tiesėdėdamas studiją, turi viską tai iškentėti. Aišku, vaikų patyčios yra dar sudėtingiau išdėlioti, nes dažnai ir tėveliai sako, ar mokytojai, nu tai ką čia, visi viens kitam kažką pasisako, tėveliai dar prisimena, kad vaikystė irgi mes čia viens iš kito pasišaipydavome. Tik tai reikia pasakyti, didžiulis skirtumas yra tas, kad pasišaipimas realiai ir kažkokių tai nemalonių dalykų pasakymas būna ribota laika. Na, o elektroninėje erdvėje ten, na, tiesiog 24 per valandas per parą, lengvai pasiekiama, galima ją persiųsti, manipuliuoti, pataisyti ir panašiai. Taip, kad smūgiai gaunasi žymiai skaudesni, negu kad na, realiai gyvenime. Ir mes tiesiog net, dažnai nežinom, kas mus atakuoja. Tai gali būti paprasčiausiai ne tie žmonės, kuriuos mes įsivaizduojam, kad tai galėtų daryti. Psichologas pastebi, kad elektroninėje erdvėje iš kitų pasišaipyti nevengia ir tie, kurie tikrovėje to padaryti neišdrįstų. Jeigu šiaip jau nori tyčiotis realiai iš ko nors, tai turi turėti ir kažkokių tai fizinių jėgų, kažkokių tai, na, dėl ko tu būtum pranašesnis už kitus. Čia paprasčiausia paslapčiomis galima daryti, ką nori, jo labiau, kad visus ir traukia tas toks tai kaip ir anonimiškumas ir tokia iliuzija, kad tu esi nepastebimas. O kodėl jie nori iš ko nors pasityčioti? Vienas dalykas, kada žemini aplink save esančių žmonės, tai liktai save iškeli, kad visi tokie blogiečiai, tokie jie yra visokie, nokie, o tik aš vienas gerietis. Kitas dalykas, na, daug žmonių, daug vaikų stengiasi tiesiog kaip ir tokia, na, įgyti persvarą, kad tai aš bet ką galiu sutvarkyti, bet ką taip, negu kad realiam pasaulyje aš tai to negaliu padaryti. O ką patiria tas vaikas, iš kurio yra tyčiojamasi?
Na, pirmiausia, tai jis būna toks sugniuždytas ir aišku, tai atsiranda įvairūs tokie ir skausmai, greta to formuojasi toks nenoras eiti į mokyklą, atsiranda tokios depresinės nuotaikos, nu ir aišku, galimi variantai, ką mes dažnai vat irgi girdime, kad, na, nusižudė ten labai jauno amžiaus, ten 12-13 metų vaikas. O kaip tėvai galėtų pastebėti, kad galbūt jo vaikas tapo patyčių auka? Na, kad tapo patyčių auka, tai visų pirma labai pakinta nuotaika. Tai yra bloga nuotaika. Jis nebesidomi labai tiek telefonu ar kompiuteriu, nes vat, ir mano kieme jau čia buvo tokiu atveju, kad nupirko naują kompiuterį, jis ne per jo nebeina, nes kaip aiškėjo, per jį jau eina ten visokie įžeidinėjimai, visokie gniuždimai, visi dalykai. Tai sutrinka miegas, čia yra gausybė dalykų, kur matosi, kad vaiko, jeigu tik elgesys pakito, reiškia kažkokių tai problemų yra. Ir aišku, daug laimi tie tėveliai, kurie turi gerų santykių su vaiku, nes dauguma vaikų bijo papasakoti ten, kas tai yra, nes ten gana ta informacija dažnai būna labai skausminga, iškraipyta ir žeidžianti, kad na, tiesiog jie nenori, kad net realiai matytų tai. O kaip vaikas turėtų elgtis? Jisai turėtų bandyti kažką pasakyti atgal savo priešininkams ar tiesiog nekreipti dėmesio, kaip anksčiau buvo patariama? Na, tas nekreipti dėmesio tai yra be galo sudėtinga. Manau, kad reikalinga kiekvienu atveju tam vaikui pagalba. Tai visų pirma, jis neturėtų, ką neturėtų daryti, akivaizdžiai pas, tai skaitinėti tų visų žinučių, tos informacijos ir panašiai, nes tai kiekvienas tas paskaitimas, na, jis tiesiog dar kartą padidina tą vidinę įtampą ir panašiai. Aišku, jis turėtų sakyti tevelim, kad yra taip ir tokios yra problemas. Tevelis savo ruoštų neturėtų jo kurstyti, kad, nu, dabar smokim atgal čia ir sutriuškinkim, nes vis tiek reikėtų skirstyti, kad tose patyčiose faktiškai dalyvauja trys tokias grupės. Tai pats smurtautojas, stebėtojai ir patyčių objektas yra. Na tai vis tiek kiekvienas tėvelis turėtų žiūrėti, ar jų vaikai, jų asmeniniai vaikai nesityčioja iš kažkur tai, ar vaikas negauna patyčių ir domėtis tais, kurie labai domisi visais tais reikaliukais, nes jie persintinėja, jie kaip ir anksčiau realioje erdvėje, jeigu kokios tai muštynės ten tarp vaikų, tai toj palaiko vieną pusę, paskiau kitą, vat ir dažnai iš tų stebėtojų jie patys atsiduria to patyčių objektais ir panašiai, nes ten, kur tik tai padalyvausi, ten ir visokių dalykų gali būti. Aišku, kovojant su tom patyčiam, tėveliai neturėtų daryti tokius staigių veiksmų, kad dabar aš ten eisiu, ten sukelsiu visus ant kojų, ten ir panašiai. Aišku, reikia įvertinti vėlgi, kaip aš sakau, gal tos kokios ta informacija eina. Ar tikrai, jeigu ten grasinimai kažką tai ten sužaloti, ten nu, kažkokio tai labai tokio, nu, tai aišku, tas nereikėtų nei tų žinučių ištrininėti, nei ką, ir galvoti tada kreiptis jau į kažkokias aukštesnės instancijos, kurios susiminėja tais dalykais. Didelis darbas laukia ir tėvelių namuose. Nes tai visų pirma, iš kur tos patyčios. Tai čia mūsų ir elgesio normų nesuformavimas ir, na, tiesiog pagarbos nebuvimas kitam žmogui ir visokiose projektuose mokyklose irgi reikalinga kalbėti apie tą tyčiojimą, nes jis yra ne tik, kad kaip ir toj virtualioje erdvėje, bet ir realybėje, taip kad, na, skaudi ir tikrai bloga problema. Gausiai vaišėmis nukrautas stalas išbandymas kiekvieno skrandžiui. Senyvo amžiaus žmonėms dar sudėtingiau. Bėgant metams lėtėja medžiagų apykaita, organizmas ima netoleruoti kai kurių maisto produktų. Taigi, kaip maitintis vyresnio amžiaus žmonėms, kad jie nestokotų energijos ir jaustųsi išbalus? Pagyvenusių žmonių organizmas dažnai netoleruoja laktozės. Esant laktozės netoleravimui, kuris gali pasireikšti viduriavimu, pilvo pūtimu, spazminiais pilvo skausmais, rekomenduojama vengti gryno pieno, pieninio šokolado, varškės sūrio, geriau rinktis fermentinį sūrį, kefyrą, sviestą. Išrūgose ir pasukose išlieka taip pat nemaži laktozės kiekiai. Laktozės suvartojama ne tik su pieno produktais. Jos yra ir duonos, mėsos patiekaluose bei vaisvandeniuose. Taip pat esant vyresnio amžiaus sulėtėja riebalų apykaita. Todėl rekomenduojama riboti gyvulinės kilmės riebalų suvartojimą, taip pat maisto ruošimui suvartojimų riebalų kiekį. Todėl, tarkim, geriau rekomenduojama rinktis virtą
kokią paukštieną, triušieną, nei tarkim riebaluose keptą kiaulieną. Bendrą dienos riebalų kiekį rekomenduojama padalinti vienodai per visus valgymus. Pirmenybė teikti neriebiam maistui. Tačiau jeigu žmogus labai mėgsta tam tikrus riebius maisto produktus, juos galima valgyti tik po truputį. Maisto gaminimui ir paskaninimui patartina naudoti daigų, sėmenų aliejų. Taip pat esant vyresnio amžiaus sulėtėja ir angliavandenio apykaita, todėl patartina nevalgyti iš karto daug cukrumi saldinto maisto. Baltą cukrų vartoti tik kaip prieskonį. Kadangi fruktozė tai yra vaisių cukrus, virškinamas geriau, todėl desertui labiau tinka rinktis vaisius ir uogas, nei tarkim cukrumi saldintus miltinius patiekalus. Vyresnio amžiaus žmonėms gydytoja patarė valgyti daugiau maistinių skaidulų turinčių produktų. Maistinės skaidulos reguliuoja žarnyno veiklą. Svarbi priemonė yra vidurių užkietėjimo profilaktikai. Taip pat mažina riziką susirgti storųjų žarnų vėžiu. Maistinių skaidulų šaltinis yra vaisiai, uogos, duona, kruopos, dribsniai. Pakilus temperatūrai galime griebtis vaistų arba išgerti žolelių arbatos. Kokie augalai padėtų ir kaip tinkamai arbatą paruošti, kad jį gydytų, pataria vaistininkas ir žolininkas Marius Lasinskas. Gamtoje yra daug labai gerų tokių dalykų, kurie netgi atstoja mūsų įprastinius sintetinius vaistus. Taip pat, jeigu iš tokių augalų, tai yra tokia pelkinė vingiorykštė, Filipendula ulmaria latiniškai, tai ją galima netgi naudoti kaip gamtinis aspirinas. Reiškia, jisai mažina uždegimus, jisai tokį dezinfekuojantį poveikį turintis yra, netgi imunitetą stiprinti, kas irgi yra aktualu, kad jeigu yra kažkoks tai uždegimas ar sutrikimas, kas stiprinti patį organizmą, tai vat viskas viename, kaip sakant, ir prieš uždegimis, ir imunitetą stiprintis, tai yra pelkinė vingiorykštė. Filipendula ulmaria. Vingiorykštės yra renkama visas augalas, tai yra ir lapeliai gali būti, ir žiedukai. Tiesiog susmulkinus ir galima daryti arbatėlės įprastiniu būdu. Vienas arba du arbatiniai šaukšteliai, stikliniai karšto vandens, verdančio nereikia, uždengus, palaikyti 15 kokių minučių ir gerti, jeigu umus atvės, tai kokius 3-4 kart per dieną, jeigu toksai švelnesnis, tai kaip gydymas ilgesnis, tai 1-2 kartus per dieną galima pusvalandį prieš valgį arba valandą po valgio. Taip pat, jeigu turite savo vaistinėlį namų ir vaistinės ramunės, kurie irgi, žinoma, pasižymi puikiu ir prieš uždegiminių poveikių, temperatūrą mažinančių, tai visada irgi gerai yra arbatėlės, tik tai labai karštos negerkite, tiesiog rekomenduojama ją biškutį, kad būtų tik tai drungnė tokia, ne karšta arbata. Taip pat šilinis viržis, jisai puikiai tinka tiek peršalimo įvairius. Jeigu yra temperatūra ar uždegimas, tai viržis irgi gali šiuo atveju padėti. Taip pat iš tokių jau visiems žinoma augalų, tai yra liepų žiedai ir šeivamedžio žiedai. Kaima netgi yra aviečių, jeigu tai yra jau tiesiog jau šalta, nėra jau tų augaliukų per daug gamto, tai kaima net prisikabliūtų tų vadinamą aviečių taip, prisilaužyti, dėti arbatėlę irgi pasidaryti iš tų kablių visai be lapų, be nieko, tiesiog iš šakelių. Tai va, ta vietė irgi gali mums padėti. Jeigu iš tokių įdomesnių augalų dar, jeigu daržė auginate, jeigu ne, tai būtinai jūs auginkite darželinę žiomenį. Jinai turi labai tokį, tokį aromatingą kvapą būdingą. Tai labai jinai gerai yra prie įvairių uždegimų, kai temperatūra yra, ar tai būtų peršimas, ar tai gripas. Plius vėlgi stiprinant imunitetą, tai galima netgi kartu imti žemenės lygiom dalim, vingiorykštės, ramunės ir virž ir pasidaryti tokį tiesiog mišinuką lygiomis dalimis, gerai viską sumaišyti ir gerti arbatėlės. Dažnai uždegimas, tai mums uždegimas, temperatūras, kai sukyla žmogus paguldomas į lovą dažnai, kad truputį palsėta. Dažnai netgi pervargimai sukelia šituos sutrikimus.
todėl reikėtų jau sunerimti, jeigu tikrai užsitėsi arba dažnai tai atsitinka, tai tiesiog pagalvokite, ką darote ne taip. Galbūt ir mitybą reikėtų jau žiūrėti, kad būtų pilnai vertiškesnė, daugiau vitaminų, daržovių, vaisių. Ir dažnai dar pagalvokime, ar nėra kažkokio tai pasipriešimo kažkam, tai galbūt kažkur persistengiate, galbūt kažką darote ne taip, ką norėtumėte daryti. Tai visada yra gerai permastyti savo gyvenimą, ypač tam vat, suteikia galimybių, kai žmogus susirga, reiškia, kad duoda žmogus sustoti ir apmastyti. Kalėdos viena gražiausių progų ištarti ilgai taupytą ačiū, pasveikinti, pagirti, prisiminti gerus darbus. Bene daugiausia gražių žodžių nusipelno tie, kurie rūpinasi mūsų sveikata – gydytojai. Ko jiems linki rajono vadovai, sveikatos priežiūros įstaigų direktoriai ir jūs, maži bei suaugę kėdainiečiai. Krašto medikams šventų kalėdų ir artėjančių naujųjų metų proga. Pirmiausiai norėčiau linkėti jiems patiems sveikatos, kad visi artimi žmonės būtų sveiki, kad iš aplinkos girdėtų pagarbos žodžius, dėkingumų žodžius, kad laikas, kuris yra atiduodamas mūsų krašto žmonėms, savoms šeimoms, tarpusavio bendravime, būtų malonus, būtų džiugus, kad išties aplenkto skausmo valandos, kurios tikrai yra dažnus toje aplinkoje, kur dirba medikas. Tikrai linkiu džiugių šventų kalėdų ir laimingų naujųjų metų. Noriu pasveikinti visus mūsų didelio kolektyvo darbuotojus ir dar didesnį kolektyvą mūsų pacientų. Ir pasiūlyti šventinį patiekalą, receptą, kuris garantuoja sveikatą ir laimę ištisus metus. Patiekalas ruošiamas paprastai. Paimame 12 mėnesių ir švariai nuo jų nuvalome kartėlį, nuoskaudas ir baimę. Kiekvieną mėnesį supjaustome į lygias 30 ar 31 dalį. Kiekvieną dalį ruošiame atskirai. Pirmiausia, paruošiame užtepėlę, į kurią dedame vieną dalį darbo ir dvi dalis džiaugsmo. Pridedame 3 valgomus šaukštus optimizmo, arbatinį šaukštelį tolerancijos, arbatinį šaukštelį takto ir žiupsnelį ironijos. Viską sumaišome ir užtepame kiekvieną gabalėlį. Tada viską gausiai užpilame meilę ir papuošiame mažais dėmesingumo lapeliais. Patiekalas pateikiamas kasdien su gera nuotaika ir puodeliu kvapnios arbatos. Skanaus, būkite sveiki. Gerbiami Kėdainių ligoninės darbuotojai, noriu pasveikinti visus su artėjančiams šventėmis ir labai nuoširdžiai jums padėkoti už jūsų gerą pasiaukojimą, dažniausiai nedėkinga, bet vis tiek jūs atliekama gerai darbą. Noriu palinkėti jums visiems, pirmiausia jums patiems, sveikatos, ištvermės, sveikatos jūsų visiems artimiems žmonėms ir žinoma svarbiausia vilties, kad ateityje, sekančiais metais, bus visiems geriau, sočiau, galbūt lengviau dirbti. Ačiū Jums ir gerų švenčių. Daug laimės. Aišku, patiems irgi sveikatos, nes gydytojams irgi reikia, irgi yra žmonės. Taip, tokie patys kaip ir mes. Norėčiau pasveikinti visus Kėdainių poliklinikos, ligoninių atskirų skyrių medikus, palinkėti jiems ištvermės, žmonių dėkingumo ir dalintis gerumu, jautrumu, nes tik tada žmogus yra laimingas, kada jis dalyjasi tuo, ką turi brangiausio savo širdyje. Norėčiau palinkėti visiems medikams, o ypatingai mūsų šeimos gydytojai, mergaičių gydytojai ir sako vieniai, palinkėti sveikatos, stiprybės,
Aš manau, kad medikams ypatingai reikia daug kantrybės, ne tik tai su mažaisiais pacientais, bet ir su pacientų mamytėm, kurios kartais ateina iš tikrųjų labai pasimetusios ir nežino, ką su tais sergančiais vaikiukais daryti. Iš tikrųjų, manau, kad tai yra pats geriausias metas pasakyti savo artimam gydytojui, kuris turbūt, na, vos ne kaip kunigas žino visas mūsų paslaptis, pasakyti didelį ačiū ir palinkėti gerų, ramių ateinančių metų. Linkiu jums laimės. Dabar bus eilėraštis. Iš balto debesies nuo ryto žvaigždelės mažos krito, krito. Jos namai numezgė kepurę ir miško tai baltai užbūrė. Užklojo anklodę minkštą, sušalusi žemelės veidą. Ir ši suprato, tai žema iš debesėlio nusileido. Diena maža, lengvas naigutė. Širdelėn tyliai pasibeldė ir pakuždėjo. Ei, mažutė, klausyk, girdi? Varpeliai aidi, per skęstantį sapnuos pušynai, per pūgą, kur užpūsto pėdas, per baltą, baltą gruodžio tylą. Žiema atelydė jau kalėdos. Tiek šventinėje sveikatos injekcijos laidoje. Laukiame jūsų ir kitą metą. Naują laidą žiūrėkite sausio 29-ąją. Nuo šiol sveikatos injekciją ir kitas Kėdainių krašto televizijos laidas galite pamatyti televizijos interneto svetainėje adresu www.kedainiutv.lt. Stebuklingo kūčių vakaro ir viltingų naujųjų metų. Likite sveiki! Kėdainių senamiesčio vaistinėje ypatingi pasiūlymai. Validolų gal pykinimui silpnumui mažinti už pačią mažiausią kainą, tik 1 litą 80 centų. Livosil kepenų darbui ir geram virškinimui už ypatingą kainą, tik 13 litų 80 centų. Vitaminai širdžiai Cardio Ace su 65% nuolaida kainuos 16 litų 80 centų. Pagalba virškinimui Mezym už gerą kainą 7 litus 80 centų. Vaistus nuo peršalimo nusipirksite iki 50% pigiau. Žuvų taukai omega 3 širdžiai, kraujagyslėms, smegenims, imuniniai sistemai iki 55% pigiau. Kraujospūdžio matuokliai MicroLife mažiausiomis kainomis iki 40% pigiau. Puiki dovana ieškantiems gero kraujospūdžio matuoklio už mažiausią kainą. Ypač didelė pasiūla Jadvygos Balvočiūtės ekologiškų žolelių arbatoms nuo įvairių negalavimų. Už mažą kainą platus pasirinkimas priemonių nuo plaukų slinkimo varnalėša. Ateikite į Kėdainių senamiesčio vaistinę. Čia jūsų laukia daug pigių vaistų ir ypatingų pasiūlymų. Vaistinės rasite Josvainių gatvėje 17 senamiestyje, Jono Basanavičiaus gatvėje 49 prekybos centre Norfa ir Budrio gatvėje 5 suaugusiųjų poliklinikoje. Dėl vaistų vartojimo ir galimo šalutinio poveikio pasitarkite su gydytoju ar vaistininku.